Šitą man reikės baidarės užbaigimui. Paskutinis lašas bus. Nu ką, hebrytė. Su 600 nuėjau su aparatu. Ir dabar paskutinis sluoksnis 1000. Pats švelniausiai švitrinis. Kokį planuoju švitrinti, žinoma, yra ir 2000, bet 2000 jau tenais peilius poliruoja. Viskas, paskutinis sluoksnis su ranka. Labai simbolinis. Į sveikatą, skėdiklį su lynų sėmenų aliejumi. Jo, šiaip tai reikėtų acetono, bet acetono neradau. Tai skėdiklį paėmėm ir lynų sėmenų šaltai spausto šalto spaudimo aliejus. Žodžiu, 50-50 proporcija. Pasiemu kempinėlę ir einam dirbti. Lakuot baidarę. Viskas. Gražuolė nenuvaškuota, bet pusiau nulakuota. Spalvos atsigavo, tikrai sąlyginai tikrai atsigavo. Aišku, gal dabar biškį čia sunkiau matosi, bet tikrai efektas yra, yra. Aišku, gilus įbrėžimai vis tiek liko, bet manau padariau, ką jau buvo įmanoma padaryti. Principe tikrai prikėliau šią neblogai. Dabar ką reikia padaryti, tai uždėti sijoną. Uždėsim sijoną. Pamatuosim velcro plotį. Užsižymėsiu su pieštuku. Pragręšiu dvi skylės čionais. Tenais vienoje pusėje taip pat. Padarysim laikiklį. Padarysim lipdukus. Ir žiūrėsim, testuosim vėl sijoną. Ir tada eisim prie karabinų.
Sveiki, ponai ir ponios, na ir kaip standartiškai, jau be 15:10. Šiokie tokie darbai baigti, na šiandien biški progresas geresnis. Tai baidarė visiškai užbaigta ties šlifavimu. Ties šlifavimu ir nublizginimu viskas, jau daugiau prie eksteriero nelabai ir dirbsiu. Ką šiandien padariau, tai primontavau saulės panelės, čia kaip ir galutinis variantas, tai labai viskas primityviai, bet pakankamai ir visai stabiliai. Tai čia nais jau, ta prasme, nežinau, turi gerai škvalas užpūst, kad čia kažkiek pajudintų. Pradžiai per dvi skylės perveriu gumą, per vidurį karabinas, tada čia nais labai man gerai sutapo, tai eina per panelės sujungimą, tai šitoje vietoje net šešėlė jokio nekris, tai panelės 100% dirba, per vidurį karabinų sujungimas, čia mazgeliais, po to nuėjimant tiesiog atsisegu ir išsiemu. Šitoje dalyje dariau biškį kitaip, nes neišėjo per sujungimą, tai eina šešėlis, plus nenorėjau daryti tokios sistemos kaip čia, nes karabinai visgi vis tiek braižo, plus tokį sutvirtinimą dariau su zipais, šitais žaisliukais, tai aišku, gal čia nais dar izoliaciją apklijuosiu, kad nes čia nais va tai braižo, tai labai gerai, kad nen panelės, tai čia nais tokio atveju man subraižytų panelę, todėl taip nedariau, dariau vieną ilgą vientisą ir pabaigoju tokią kilpelę, irgi karabinas. Na ir finale, kad panelės man nenukristų, o plius minus laikytųsi, kadangi dar po apačio bus daiktai, tai jinai vis tiek taip pasikels, kas yra gerai. Čia tokias apkabas dėjau, tokio tipo, kas labai gerai, kad jas primontavau, priveržiau iš karto už sėdynės, todėl dabar jeigu ir kloju ir truputį su kojom pasispiriu į sėdynę, jinai nevaikšto, nes prieš tai vaikščiodavo. Jinai dabar, kai spiriuosi, jinai atsiremia į tas apkabas dvi ir sustoja. Tai prie tų apkabų primontavau zipą kilpelę ir prie kilpelės karabiną ir gumą. Čia nais ta pati sistema. Tai žodžiu, karabiną atsegu ir nusiemu. Tai viskas kaip ir simple, manau atrodo pakankamai patikimai ir saugiai. Kažkoks panašus principas ir bus ant baidarės galo, bet šį mėnesį turėtų dar atsiųsti man tas saulės panelės, jos bus mažesnės, metro ar 5, o šitos yra 1.5 metro. Kas gerai, kad tenais iš vidaus yra dar kišenėlė, o čia nais kišenėlė, šiaip net dvi kišenėlės. Ir čia nais laidas kišasi, tai realiai ir čia galiu susidėti powerbankus ir galės krauti. Rytoj nežinau, ar atvažiuosiu, nes žada kaip ir šilta, bet gali būti lietaus, tai nežinau, nes sekantis etapas, kadangi saulės panelė kaip ir sutvarkyta, padaryta. Sekantis etapas tai yra kameros laikikliai ir plus darytis šone kažkokį tinklinį maišelį, kišenėlės iš tos pačios gumos, aš jos čia senukuose nusipirkau už kelis eurus 10 metrų, tai labai, labai trasą man eina. Gaila, kad 5 mm plonesnės nebuvo, kas praverstų, bet 5 mm dar riba. Na ir kaip matė sijonas. Dabar sakyčiau su šitom lipufkiam, du varžtai visai gerai jos laikosi, tas užsidėjimo laikas tikrai nėra tragiškas, aš manau bus dar geresnis su laiku, tas įsiprofinimo lygis kaip kas kur, bet manau visai neblogai. Žinoma, reikės ištestuoti vandenyje, ten jau vėl bus kita liksvara, bet jeigu aš nemunu ir kluodamas, kai man lydavo, paprastai pasiekdavau irgi priekį, per visus daiktus perlipdavau, tai manau, su šitu irgi neturėtų būti problemų. O irklas, aš atsiminiu, kad vis tiek reikės dar antrą irklą transportuotis, kartu su juo plaukti, just in case. Tai manau, jo pozicija bus tokia. Jisai neišsiardo, tai
neturi tos galimybės kažkaip jį kompaktiškai sukišti į kažkurią pusę, tai bet ir Nemunę atsimenu, man čia visą laiką palei kairę koją buvo tas irklas, jisai čia labai netrukdo, visai pusę velnių, netrukdys nei karabinam, nei kameros laikykliam, nes principė kameros laikiklis bus čia nais ant tos platformos. Tai kaip ir jo, po truputį projektas įsivažiuoja. Nežinau, čia ar kažkam patinka, kaip aš tą baidarę, su tą baidarę išdarinėjau, bet man tai labai patinka. Visiškai nesijaučiu, kad čia praleidžiu 8-9 valandas. Tai va, reikiu miegoti. Ir to nežinau kokią dieną, dar šiaip reikia 3 video padaryti kitiems žmonėms, tai jau nebespėju. Gerai, čiau ir iki ryto.